Sveiki gyvi LKL TV pradeda naują rubriką pavadinimu Ant lentutės, kur mes taktiniu požiūriu susipažinsime su BetSafe LKL komandomis ir tai mums padės padaryti Mindaugas Brazys. Neilgas darinys, paprasčiausiai vienu metu viršui žaidžiamas yra pick and rollas ir apačioje yra statoma vadinama cross screen užtvara. Yra, reiškia, dvi užtvaras vienu metu. Visi žaidėjai, tikslas, kad visi žaidėjai būtų užsiėmę. Ir toliau yra, kadangi pamatė, kad Raitas, kad yra tušęs koridorius, paprasčiausiai išskaitė situaciją ir prasivežė iki galo lengvi taškai. Vėl dabar lygiai ta pati situacija, kita ataka, vėl užtvara, apačioje irgi lygtais turėtų būti užtvara. Kaip ir koridoriaus veštis nėra, bet jis nieko ir nedaro, yra tiesinys. Yra paprasčiausia, apačioje yra užtvara. Ir jeigu nieko ten apačioje neatsitinka, yra antras variantas, kur žaidėjas gali po užtvaros paprasčiausiai išeiti į viršų metimą. Ką ir padaro, Sušinskas puikiai išeina, iš karto yra persvara matos, skučas atsivėluoja, daro dešinę ranką, prasiveržimas yra. Viršui pick and rollas, apačioje cross screenas, tik jis dabar yra dar vienas variantas. Kadangi jie dažniausiai žaidžia, kaip sakyčiau, dviem ketvirtais numeriais ir šitoje vietoje dažniausiai yra metantis žmogus. Ir jis turi du variantus. Jisai galbūt galėtų eiti čia, bet jis dar turi variantą eiti viršų. Ta prasme, jisai žiūri, ką daro gynėjas ir pagal tai skaito. Ir matė, kad Masiulis jau laukia, išeina į viršų, laisvas metimas. Jo, ir dar vat, irgi vėl lygiai ta pati situacija, kadangi eina pas trenerius, turi būti taip, kad paprasčiausiai žaidėjai, jeigu kažkas neatsitinka, tu turi turėti ir B, ir C variantą, ir prasme, ką darai toliau, jeigu iš toje vietoje negali atakuoti. Tai vėlgi yra pick and rollas, vėl yra užtvara, vėl Minotas, kaip matot, skaito žaidimą, jisai neina po krepščiu, jisai eina į viršų, bet situacija tokia, kad jisai negali mesti. Jis paprasčiausiai nežiūri, yra toliau eina handoffas ir matot, yra iš karto žaidžiamas pick and rollas. Labai sudėtinga gintis, kadangi visi žaidėjai judesyje ir yra kur pagalbos, kas turi padėti, labai sunku atsirinkti. Ir jeigu tu nepasiruošęs, tai paprasčiausiai tai yra lengvi taškai. Dabar apie šito viso derinio istoriją, jeigu matot, tai yra 2014-2015 metų sezonas ir video kokybė tokia nepati. 10 metai atgal. Jo, arba būtent tais metais mes su Mantu Šeržnim dirbom kartu Pasvalio pieno žvaigždėse ir mes šitą situaciją žaidėm, tik tais vienas skirtumas pas mus buvo, kad mes apačioj laikėm dažniausiai penktą numerį. Ir mūsų akcentas daugiau būdavo arba atakuoti Čevą iš pokrepšių, arba metikas eidavo į viršų. Tai čia mes tikrai turėjome Evaldą Kairį, kuris vienas greitesnių penktų numerių, tai jis labai daug tokių pigių taškų pririnkdavo. O antras variantas, jeigu va čia matot Sirutavičius, mes turėjom gerą metiką, vėlgi yra. Kadangi mažas žmogus turėjo kažkiek padėti dideliam, turėjo atmušinėti, jis automatiškai vėluoja. Ir va čia išėjimas, ir čia būdavo pas mus, tikrai turėjom gerus metikus, čia gytis, turėdavom tokių taškų. Tai va čia tas derinys yra, nėra kažkas, labai universalus šiaip, kažkas naujo, bet jeigu tu gerai išpildai, geros užtvaros, geras greitis, tai yra. Ir dėl ko tai yra Argentina, nes matot, yra Prigioni su skola. Tai pirmą kartą, kur aš pamačiau, kur jie žiauriai gerai žaidė, tai buvo Prigioni su skola, jie žaidavo Argentinos nacionaliniai rinktiniai ir jie tą darydavo tau keramiką Vitorijos ekipoj. Tai čia galbūt tos kokybės nelabai yra, bet va matom po krepšių skola prakerta ir būdavo po 10 taškų per rungtynės, nes tikrai geras išpildymas Prigioni, labai geras pasuotas, jis netgi rizikuodavo tokį aštrus perdavimą, iš aukštai eidavo faktiškai į plotą, kur žmogus kerta. Ir tai va, pažiūrėkime situaciją, dabar jeigu tikrai vienas dalykas atkreipkite iš karto į laiką, nes tai yra eina ataka po atakos. Ir čia buvo sustabdytas laikas, buvo minutės per traukėlę. Ir va, paprasčiausiai, elementari situacija, čia netgi pirmas epizodas, tai yra čia tik pagalbinė užtvara. Čia nieks nenori nieko atakuoti, bet jeigu tu suklysti, tai kodėlgi nepasimtų pigių taškų, aš taip sakau. Ir paprasčiausiai skučas užstrigo, Jūciko nėra pagalbos, Einaras iki galo bauda. Vėl ta, kadangi pasiteisina treneris, žaidžiam tą patį dažniausiai, sako, tai vėl. Lygiai tas pats, jau dabar Šulskis jau gudrus, ne, jis jau antrą kartą, jis jau skučas pat. Iš karto kita ataka. Iš karto kita ataka, jeigu važiuotumėti laiką. Jis jau eina prapačią, kad nebūtų šito kirtimo. Viskas tvarkoja, tada yra vėl tiesinys, yra nugarinė užtvara.
ir yra dar viena nugarinė užtvara. Ir čia va dabar jau, kadangi yra Šulskis, tai vis tiek aš sakyčiau, nu, pagal ūgį ir viską, daugiau trečios pozicijos žaidėjas, Einaro labai geros ilgos rankos. Vis, jeigu čia buvo Žalgirio derinys Vaitui, tai Einaras labai panašaus stilio žaidėjas irgi, kaip Vaitas su ilgom galūnėm ir prašiausiai tą į plotą užmetas ir geras užsibaigimas. Tai jau faktiškai 4 taškai. Vėlgi, jeigu žiūrėtume, tai trečia ataka iš eilės. Ir vėl ta pati situacija, vėl išeidinėja, Šulskis žino. Žino ir Gecevičius turbūt, ne, nes jis čia yra užtvaras, jis žino, kad geriau aš ją praeisiu pra apačią, bet labai geras išskaitimas ir čia matytum, Domarkas paprasčiausiai mato, kad Gecevičius eina pra apačią, jis net nekirs, jis atšoks ir bus laisvas metimas. Tai 7 taškai. Ir Domarkui tai labai patogus metimas. Tai taip, tai vat, sakau, čia 7 taškai po minutės pertraukėlės yra gerai. Ir čia sekė vėl minutės pertraukėlė. Ir vėl išeina dabar vėl sekančią ataką, dar jeigu pagal laiką žiūrėtumėt. Jau nežadžia to paties, nes greičiausiai jau treneris bus pakalbėję, ką darom ir taip toliau, yra kita ataka. Ir įvedamas kamuolys ant žemojo ūso, bet jau čia iš karto, jeigu matai tokią situaciją, Einaras nėra pau žaidėjas. Jisai necentruos. Dažniausiai tokius dalykus daro, kai nori nukreipti dėmesį. Ten įveda ir maždaug, kai ten žaisim, bet mes ten nežaisim. O visas dėmesys atkreipi čia viršui. Yra viena užtvara, bet irgi tokie daugiau, tik šiaip su, o čia pat yra paslėpta jau. Čia yra antra, kuri yra jau akcentas, jau biškiai galbūt nelegali, galėjo galbūt Crawfordas, bet finale vėl yra 3 taškai. Tai dabar yra, pažiūrėt, 4 atakos, faktiškai 10 taškų ir tai yra minutės per traukėlių. Tai, nu, manau, čia tikrai trenerių tikrai didelis komplimentas šitoje vietoje. Bet ką labai gerai daro Sibetas, jie paprasčiausiai eina dvigubinti. Ir kur jie rizikuoja, pavyzdžiui, tokioje situacijoje? Jie rizikuoja paprasčiausiai nuo artimiausio žmogaus, nuo galinės eina ir uždarinėja. Ir sekantis žmogus, jie, nu, visą laiką principas dažniausiai yra palikti tolimiausią perdavimą, kuris nėra labai paprastas. Jeigu tu eini agresyviai, ką jie daro? Jie iš karto dažniausiai ant perdavimų ir eina. Ir išsimesti taip, gana, jau čia turi būti aukšto lygio centro puolėjas, kuris galėtų taip va išskaityti ir išsimesti. Ypač va, kai tu esi pačiam kampe. Ir tau dar yra tinkliukas, lankas, kurie maišo, realiai jie, jeigu tu nori aukštą perdavimą duoti, tai jau tie dalykai tau maišo. Tai nėra taip paprasta. Reikia Jokičių būti jau tokioje situacijoje. Čia kaip ir liktais Skučo kirtimas geras, nebuvo blogai, išsimetė kamuolį, atakavo, bet vėlgi priverčia žaisti ne ten, kur tu nori. Tu nori atakuoti po krepšiu, bet tau neleidžia. Ta prasme, tau priverčia kažkur išsimet kamuolį, atakuoti, tai va čia šitas, kadangi jie žais su Neptūnu, tai žinom Galdiką, vienas stipresnių tokių centro puolėjų, greičiausiai žinom stilių, ką žaidžia Neptūnas, kad jie irgi daug centruos, tai net nebejoju, kad va šitą dvigubinimą gynybą bus naudojama. Net jie ir keičiasi, matot, keičiasi vienoje situacijoje, tai gal neblogai, bet vis tiek tai yra persvara po krepšiu. Ir matot, eina iš karto agresyviai, neleidžia žaisti. Jau čia galas atakos, kaip ir Jūcikas pabėga, bet nespėjo išsimesti. Ką reiktų, jau taip galvoju, Neptūnui pasigalvot, vat, kas vis tiek tu turi kažkaip apžaidinėti tą visą dvigubinimą. Tai va čia buvo labai vienas neblogas epizodas Juventus žaidime. Irgi vyko įsikeitimas, matot, po krepšiu yra persvara, mismeš situacija. Taip. Čia yra dvigubinimas. Ir va ką padarė Skučas, jeigu truputėlį grįžtume atgal, pažiūrėkit, Skučo kirtimas. Jisai kirto paprasčiausiai ir dabar va, įvedė į dvejonę ir jau turėjo Domarkas, Raitas, jie turi kažkuris tai imti. Ir tas kirtimas paliko visiškai laisvę. Dabar matot, yra didžiausias skirtumas. Jeigu Gecevičius būtų kampe, tas perdavimas būtų labai sudėtingas. Bet dabar jisai yra lygiai paso linijai. Ir va, tas perdavimas yra tiesus ir Gecevičius geras metikas. O Domarkui buvo logiška ten dėti žingsniuką? Jeigu grįžtume, matot, kaip yra, jeigu tu nedėsi žingsniukos, Skučas bus laisvas greičiausiai. Nes Raitas yra kaip ir atsakingas už tą dvigubinimą jis nuėjęs, Domarkas tu turi paimti kirtėją. Čia greičiausiai, turbūt jau kalbėt apie rotacijas, galbūt geriausiai būtų, kad pradėtų rotuoti nuo viršaus jau vienas žmogus. Bet
Bet va, tu kažką turi tokio galvoti. Jeigu tu žinai, kad komanda sistemingai tave dvigubina, tai tu jau kaip puoli, tu turi žinoti, kad tave greičiausiai dvigubins. Ir to žaidėjus jau išdėlioti taip, kaip tau, kaip tau paprasčiausiai būtų patogu. Tai va, tai galbūt šiam kartui tiek apie Sibet. Tai va. Tai ačiū labai, Mindaugai. Mes tikrai žinau, kad grįšim ir dar prie kitų BCFL KL komandų, todėl sekite mūsų rubriką ant lentutės ir, kaip galėjote puikiai įsitikinti dabar, žinosite tikrai pakankamai apie kiekvieną BCFL KL komandą, galų gale ir jų taktinės subtilybės. Sekite įvykius LKL TV kanale.